Va, ateina gūsis, ateik arčiau. Ateik arčiau, tu už žuovį. Nu. Nu. Aš galiu jau. Ne, dar mažai. Ateina gūsis, ateina gūsis. Oi, gerai. Bus. Nu, blemba, nekelia. Praėjo gūsis šonu. Dar ateina. Ai, atsiprašau. Blemba, jo. Je, aš nueisiu, tau geriau čionai. Nes ten gūs praeina visi. Jo, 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 esmė, tai supranti, žaidi su vėjai visą laiką. Vėjas turi dirbti, o ne mes dėjom. Jo, biški, palauk. Va, geriausiai įmerki galą su pasiėmė už tiebo. Oi, gerai, gerai, gerai. Žinai ką, per daug lent. Gerai, gerai, gerai. Neskubė. Labiau pavėjui šitą būrę turi. Pavėjui labiau būrę. Va taip, va, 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 va. Nes kai ant ventos stoji, tu automatiškai būrę darai prieš vėją. Tai tu turi stumti. Jo, mažai, mažai, mažai. Palauk, ateina, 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 ateina. Va dabar, dabar gaudi. Priekinę ranką paimk už tiebo, lengviau bus. Ne, man gerai, aš ant galvos laikau. Ai, tiesa, tau ant galvos, gerai.